Valdantieji kreipėsi į prezidentą teigdami, kad Konstitucinio teismo pirmininko Dainiaus Žalimo įgaliojimai negalėjo būti pratesti, pasibaigus jo kadencijai. Anot valstiečių lyderio Ramūno Karbauskio, Žalimas turėjo paskirti laikiną į teismo vadovą, tačiau to nepadarė ir toliau pirmininkauja šiam teismui. Tokia situacija susidarė po to, kai balandį Seimas atmetė visus tris kandidatus į šias pareigas. Pats Žalimas tikina, kad jo įgaliojimai automatiškai pratesami, kol nebus paskirti nauji teisėjai, ir tokius valdančiųjų žingsnius jis vertina kaip spaudimą visam teismui. Galimai dėl penktadienio priimto sprendimo, kuriuo Konstitucinis teismas konstatavo, kad Agnės Širinskienės vadovaujama laikinoji tyrimo komisija, besiaiškinusi neteisėtą įtaką šalies politiniams procesams, buvo antikonstitucinė. Savo ruoštu opozicijoje esantys konservatoriai paragino pačią Agnę Širinskienę trauktis iš Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkės pareigų. Klausimai, matot, yra aktualūs, kuriuos reikia atsakyti. Ar pirmininkas turi eiti pareigas tol, kol bus paskirtas teisėjas į jo vietą, ar tokiu būdu turėtų būti kitais principais pasibaigus kadencijai pirmininko paskirtas pirmininkas. Tai abejonės tokios yra, o atsakymus matyti jau teisės teoretikai išgvildins. Valdančios koalicijos frakcijos atstovai, seniūnai kreipėsi į prezidentą, prašydami įvertinti, ar Konstitucinio teismo pirmininkas dabar tęsia eina šitas pareigas. Jūs tikriausiai jau matėte mūsų informaciją. Tai man labai sunku komentuoti tai, kas vyksta. Opozicijos norai kažkaip tai atstatydinti mūsų narius nesibaigė jau 3,5 metų, tai aš tiesiog daugiau komentarų neturėčiau. Įstatymas labai aiškiai pasako, kad pirmininkas eina pareigas tol, kol nenutrūksta jo kaip teisėjo įgaliojimai. Mano kaip teisėjo įgaliojimai nėra nutrūkę, kadangi niekas nėra paskyręs naujų Konstitucinio teismo teisėjų, tai daugiau čia nėra ką ir pasakyti. Bet, na, aš manyčiau, kad tai yra akivaizdus spaudimas Konstituciniam teismui, apskritai mėginimai kvestionuoti jo visą veiklą nuo kovo 19 dienos. Tai aš galėčiau tai vertinti tik tai kaip kėsinimas į Konstitucinio teismo nepriklausomumą ir spaudimą teismui dėl jo priimamų sprendimų, kas gali paneigti, kad ne dėl paskutiniojo priimto penktadienį. Pačiam įstatyme parašyta, kad tokiu atveju teisėjas toliau eina savo pareigas tol, kol bus paskirtas naujas teisėjas. Tai Žalimas yra teisėjas ar ne? Yra. Jis turi visas teisėjo pareigas ir teisės. Turi. Jis eina teisėjo pareigas toliau. Pritaikykim taisyklę. Pirmininko kadencija sutampa su teisėjo kadencija. Pasibaigs Žalimo kaip teisėjo kadencija, o jį pasibaigs tik tuo atveju, kai į jo vietą bus paskirtas kitas teisėjas, tada pasibaigs ir jo kaip pirmininko kadencija.